Atrodė, bus džiaugsminga rungtynių pabaiga, iškovoti 3 taškai, jie ir yra, bet nemalonus situacija rungtynių pabaigoje, bet mačiau, jog dabar ir jūs, ir komanda šiek tiek linksmesni, tai turite gal gerų žinių apie Marių ir tada jau po to komentaras apie rungtynės. Mariu, tikimės, yra viskas gerai. Atsikėlė, tik kažką jis man sakė, su pečiu kažkas yra, bet nežinau, tikimės, kad ten, nu nieko. Tikimės, aišku, geriausios sveikatos jam, nes kažkaip kiekvienas rungtynės vis prarandam žaidėjus, tai labai mums kažkaip labai gali būti ilgam sezone didelių problemų, tai sveikatos visiems mūsų traumuotiems žaidėjams sveikatos, mažiau tokių traumų. O komentaras apie rungtynės? Apie rungtynės komentaras gal, žinot, treneriai paruošė planą, jis būna arba genialus, arba kvailas. Tai priklauso nuo galutinių rezultatų. Tai manau, kad šiandien paruošėm tikrai gerą planą. Pirmam kėlinį ir mes tranzicijose turėjom gerų 3-1, ten Eridanas Bagužas perėmė gerą kamuolį, galėjom paspręsti, bet ir Šiauliai pataikė į virpsą. Pirmam kėlinį toks žaidimas, antram kėlinį turbūt pirmos 15 minučių buvo mūsų geriausia šiam sezone. Tikrai, tai labai džiaugiuosi už vaikinus, aplodismentai vaikinams, tikrai sunku darbą atliko ir galima sakyti pelnyti 3 taškai. Bet įvarčius pelnėte kiek vėliau negu tos pirmosios 15 minučių, kaip keitėsi rungtynė, jeigu jie tas planas galbūt galėtumėte atskleisti ir kas pasikeitė, kad pavyko vis dėlto pralaužtą gynybą vėliau? Pakoregavom po pirmo kėlinio keletą situacijų, pakoregavom gynybiniuose aspektuose, o atakoje irgi buvo keletą negaliu atskleisti detalių, kurias mums atnešė įvarčius ir pergalė. Po praėjusio pralaimėjimo minėjote, kad visos serijos užsibaigė ta gera atkarpa, kuri buvo prieš tai, bet dabar štai vėl pergalė ir galbūt tai bus pradžia naujai, gerai atkarpai. Kad jūsų žodis būtų tiesiai Dievui jausi, jo, tikimės, aišku, tikimės ir taip irgi dar vienos rungtynės liko prieš labai gerą komandą, prieš Žalgirį, pirmo ratą, tai jeigu būtų kas pasakė, kad džiugas ir, nu, būtent aš kaip treneris surinksim 15 taškų, nu, būčiau tą žmogų nežinau, kaip išvadinęs, tai tikrai džiaugiamės šią dieną ir tikimės gerų rezultatų ir ateityje.